Bet nemeluosiu, gražiai atrodo tie vandygai. Jeigu taip realybėj būtų. Siunk kas norit, jeigu turite Origin, pakvieskit mane dvai. Aš siunčiu tada Overwatch'ą. Mes tada einam, nusiperkam. Jo, kebra, nusipirkit Viewer Pass'ą, kas norit gal va dėt statymus, daryt va misijas, užduotis, kažką, tai Viewer Pass'as 9 eurų, aš sakyčiau, tikrai apsimoka, ten kiti diskutuoja, apsimoka, neapsimoka, davai. Ir aš tada žadėjau nusipirkt su užtruką laikų, išleist 4,40 an jūsų, būtent šitos kapsai. Man dar kažkiek liko, gal dar geresnių atidarysim po Overwatch'ą, nu davai, žiūrim. 4 eurų kem, realiai skinai apie 1 eurą vertės, tai čia šansų, kad mes dabar į pliusą išeisim. Kas galėjo būti, beje, kebra, galėjo būti, mes galėjom gauti likudus. Mes praėjom likudai, kurie gal 15 ar 16 eurų verti. Šičia tai šūdas, man atrodo, šitas stikeris. Šitas stikeris jis nebus daug vertas. Šitas stikeris va, euras pem. Bet mes galėjom, pažiūrėkit, ką mes galėjom gauti, man atrodo, vieną brangiausių. Ja, su šitais lipdukais jis žiauriai lėvai yra. Liquid Foil 2.19. Man atrodo, Liquid Foilas yra apie 10 eurų, va. Va šitas praėjo, jis 10 eurų kainuoja. Mums galėjo 2 atsipirkti. Na, čia kažkoks prikolas bent jau. Kažkas tokio įdomiau. Prieš tai irgi atidarėm va šitus 4, kurie irgi nieko neverti. Kiek man dar liko Steam'e? Euras 7.1. Dar jeigu kažkur 10 centų ištrauksiu, hebra. Galėtume save motivuoti. Aš galėčiau greitai parduoti šitą gleivų kokį stikerį. Už 10 centukų, 10 kapeikų gal. Ir tada galėsime nusipirkti dar 2 kapsulės šiandien. Kas tikrai yra labai smart, kai mum taip sekasi. Aš visi ieškau sėkmės savo pusėj. Spektai, kur siūlai pirkti peilį? Neįsivaizduoju net. Nuo širdžiai. OP skinsai gal dar gyvi. Yra. Nesu tikras. Paleidžiam muzikytės ir eisim to Overwatch, ok? Overwatch'as, tada Apex Legends, Overwatch'as, beje, gan įdomus, smagus būna dalykai, reikalai ten vyksta. Aš parduodu, kas realiai šūdo verti tie stikeriai, nes tie stikeriai tikrai nebrangs. Galit man pisprotą, kiek norit, nors ir kompleksitį laimės Majorą. Ir MVP bus sikas, šitas stikeris nebrangs, jis tiesiog gaidiškas stikeris yra. Sak, greičiau varyk, tuo įsmiksiu. Sorry. Kur mūsų Overwatch'as? Visio, startinu Overwatch'ą. Aš tada fone parduodu, gal dar 2 kapsulės atidarysim. Tai davai, paliekat laikus, kas dar nepaspaudė. Aš dar pabandysiu parduoti porą nesąmonių, nuspirksim gal dar 2 kapsulės. Mes sakau, kad atidarėjom tas kitas 4, tai buvo žiauriai arti tie fucking auksiniai stikeriai. Be mes nei vieno negavom, praeitais, kada darėm praeitą majorę, 100 dėžių mes nei vieno negavom auksinio, tai man šiaip dabar tikėtis, kad aš kažkodėl gausiu, yra irgi labai mažai šansų, bet aš kažkodėl tikiu. Aš kažkodėl tikiu, hebra. Okei, žiūrim. Profesionaliai, hebra, jau matom Bonihopą, judesiukus, šokliukus. O čia bičas vedžioja aplink veikį. Jisai įsiduoda, what the fuck, seniai, kodėl tu įsiduodi, kad tu wallhacką turi, seniai? What the fuck? Jis jau pirmame raunde išsiduoda. Ir dabar dar aimą turi. Irgi. What the fuck šitas suspektas? Ne, man neįdomu, vakar buvo tas pats karočia. Vakar irgi buvo bičai, kurie irgi viską išsidavinėjo. Vakar buvo spinboteriai. Dabar irgi čiuo su dyglu. Kuris vedžioja tiesiog per sieną su taikinuku. Jis net nesistengia. Gerai, išgerkim arbatikę. Atidarysim gal dar 2 kapsulės. Pažiūrėsiu ponę gal. Aimas plus wallhackas. Jo, parsiduoda mano ten tos nesąmonės. Fone. Ką aš dar turiu? Čia nefo chujovas stikeris. Reikia prastumt. Aš 0-1 gal kažkas greitai nupirks. Nu va, jau nupirko. Jau nupirko tos stikerius. Nice, turim euro 8. Galim dar 2 kapsulės pasimt, hebra. Sako, čia aim lockas, čia ne wallhackas. Sako, čia tik tai aim locką turi jisai. Tipo, aimas, kuris jau vedžioja ir už sienų tau. Nu, pagal mumetą tu gali spręsti, ar žmogus dar wallhacką atitinkamai turi, kai jisai kažkur eina vaikšto, kažką daro. Sako, nežiūrėk jau neįdomu. Nu, biškį dar pasirenkam kažko įtarimų. Tada, manau, galėsim prasukti važiuoti, kažką čia dabar daro.
Papildomai pas hitšotai yra 100%. 10-1 jau su kilais. Sako, čia spinbotas skaitosi. Bet nemeluosiu, gražiai atrodo tie vandygai. Jeigu taip realybėj būtų. Tokie švarūs visiški vandygai. Dėja, taip nebūna. Davai. Ar kažkiek raundų, manau, reikia duoti. Žiūrėkit jo rezultatą, čia kas 13-1 sėdi. Net nepalieka kilų. Pats moki bunny hopping? Ne, nemoku, žinokit. Jam arba vėl per sieną. Net neišlaukia bahūras. Žiaurus. Aš dar noriu gargamelį pasirinkt kažką. Kažkiek įrodymų, bet... Jo, prasuksim tikriausiai šitą dalyką, kad negaiš laiko. Aš pats smingu labai. Aš žinau, kad gali su shift 2. Čia gal jau savaimėsi greitai baigsis, aš nesuprantu, kiek čia gali rodyti. Va, galim prasukti, jeigu norit. Prasuksim situaciją. Čia visur tas pats per tavo atį, kaip matot. Jisai su tuo dyglu ir žais 17-1 jau skoras. Žiūrėkit, jau nebėra kažkur išsiskirsti priešininkai kitoj daly. Susirado. Dabar dyglas kaip koks dual beretas skamba realiai. Kai tu progreitini. AFK dar biškį pasėdi. Galim griefingą jam dar šaut tada atitinkamai. Čiaik jisai P90 nusipirko kažkodėl dar fone turi. Įdomiai. Viskas, žiūrėkit, nebekerina. Atsibodu jam. AFK nuėjo. Labai čia įdomiai. Va, biškį pavydėjo. Grįžo! Jam užkrovė šitus, gal kažkoks buvo lagas. Nu va, vsio. Vsio, aš tiesiog dedu visur evident. Čia tas ir aimas, ir visionas, ir dar bunny hopą kažką naudoja. Griefingą irgi AFK pasidėjusi, jeigu norėjau išsitarnautis per visas vietas. Toks jausmas norėjo tiesiog būti reportintas per visur, tai... Sorry, jokios paguodos, kebra. Jo, žiūrėk, jau Overwatch'o net nebeturiu. Jau reikia įti sužaist kažką daryti. Prieš tai dar varydom po keletą Overwatch'ų per 2-4 irgi varėm. Bar dėja yra vsio. Tai va, hebrytė, CSGO, tada mes užtektinai už šiem pažaidėm, pabandėm, sugavom tų libdukų, atsidarėm. Reikia tikrai planuoti gal kokį 100 opening ar ką. Taip pat aš turiu spirgęs lietuvio aspiranto libdukų, tai jeigu jūs domino norit palaikyti roką, tai va, the sticker was autographed by professional player Rokas Minašauskas. Tai va, pažiūrėkit roko stickerius, įsigykit, užsikliuokit. Mes ką dar darysim, paplanuosim. Pasidarykit, nusipirkit pesą, pasidarykit pikemus, čia maniškis. Aš į to visai planuoju įkelti gal video, kur dar, kurie nematėte, dar kartelį paaiškinsiu, ar ką, kur ką aš dėjau. Jeigu norit kopinti, jeigu nenorit, nežinau, jeigu norit kažką pakritikuoti. Čia mano spėjimai. Ir dabar mes visai planuoju skuoti Apex'ą. Dar galim pažiūrėti biškį Twitter'į ar kažką ten Instagram'ą gal kažką pataginot. Dėkui.